Vasara daugelį asocijuojasi su šiluma ir švara, tačiau kalbant apie automobilius, taip yra nebūtinai. Štai pavyzdžiui, čia turime puikų pavyzdį, kuris yra pilnas aplipęs vabzdžių liekanomis. Tai yra vienas iš bjauriausių vasariškų nešvarumų. Tačiau ne tik apie juos, bet ir apie kitus nešvarumus šiandien pasikalbėsime su automobilių švaros specialistais. Kad vasara nėra pats švariausias metų laikas jūsų automobiliui, patvirtina ir švaros specialistai. Jie įvardina net keletą nešvarumų gadinančių ne tik išvaizdą, bet galinčių padaryti ir realios žalos automobilio lakui bei dažams. Keliaudami automobiliu neretai pravažiuojama gerokai didesnius atstumus, taip to apnašų sugeneruojama ant automobilio kėbulo gerokai daugiau. O pačios pavojingiausias iš jų turbūt būtų visokios vabalų dėmės, kurios atsiranda ant automobilio kėbulo, kelio apnašos, kurios atsiranda nuo kelio remonto darbų ar panašių vietų, lygiai taip pat ir nuo stabdžių kaladėlių, ir taip pat paukščių išmatos, jos tikrai kelia nemažą pavojų automobilio dangai. Vienas labiausiai erzinančių vasaros nešvarumų – vabzdžių liekanos. Vargu ar jų gali pavykti išvengti šiltuoju metų laiku, ypač jei dažniau važinėjama užmiestyje. Neskaitant to, kad vabzdžių apnašos atrodo visai negražiai ant automobilio kėbulo po ilgos kelionės ir trukdo matomumui, bet jos turi ir tam tikrą kitą efektą, tai čia galėtumėm palyginti su kepamu kiaušiniu. Kiaušinis yra skystos fazės, jeigu jį uždedame ant kieto paviršiaus, karšto kieto paviršiaus, jisai prikepa, neretai ir apskrunda. Tai su vabzdžiu įvyksta panašus procesas, jeigu ant automobilio kėbulo jisai papuola. Ypatingai, jeigu automobilis yra tamsios spalvos, nes automobilio kėbulas yra įkaitęs labai iki aukštų temperatūrų ir rezultate turime iškepusi baltymą ant lako paviršiaus. Neretu atveju greitai nepašalinus tokios dėmės galime turėti pigmentinės įsisenėjusios dėmės ant automobilio kėbulo, kai nuplausime tos vabzdžių apnašas esančios ant jo. Tai rekomenduočiau po kelionės nepatingėti ir nuplauti automobilį iš karto nuo vabzdžių atliekų. Palengvinti šiuo apnašų panaikinimą galima naudojant specialiai tam skirtas priemonės, tačiau švaros specialistai atkreipia dėmesį vieną labai svarbų aspektą. Taip pat vabzdžiams šalinti skirtos priemonės negali būti naudojamos kaip vienos atskiros priemonės. Jeigu mes jau naudosime jas, mes turime atlikti pilną automobilio plovimą, nes tas medžiagas nuskalauti nuo automobilio kėbulo yra būtina. Kita tiesioginė ta žodžio prasme prielipa – bitumas. Vasara kelių remonto metas, todėl jo sunku išvengti tiek miestų gatvėse, tiek užmiesčio keliukuose. Viskas remiasi į tai, kokį kiekį bitumo mes turime ant automobilio. Iš esmės, bitumas yra plastiška medžiaga, jinai labai lengvai pritraukia bet kokį purvą ir kuo aukštesnė aplinkos temperatūra, tuo jinai yra lipnesnė. Tai nenuvalius bitumo ir nuplovus automobiliais neatrodo toks blizgus. Kitas dalykas, artimiausios kelionės metu mes pritrauksime gerokai daugiau purvo, dulkių ir visų kitų nuosėdų tose vietose, kur yra bitumo dėmių. O trečias dalykas, jeigu tų būtent dėmių yra didelis kiekis arba bitumo didelis kiekis, tai mes turime riziką patys tiek išsipurvinti, o bitumo pašalinti nuo drabužių yra tikrai labai sunku. Bitumo panašų šalinimas gali būti toks pat nemalonus kaip ir jis pats, tačiau kai kurie automobilių savininkai nusprendžia jo atsikratyti savarankiškai. Profesionalai pataria, ką daryti ir ko ne, kad tai netaptų didesnė bėda nei nauda. Bitumą tirpdančios medžiagos tikrai reikalauja kompetencijos, norint jomis naudotis. Reikia suprasti, kiek laiko tai užtruks, kiek laiko reikia laikyti ir kokį kiekį mes norime valyti. Nepatarčiau naudotis liaudiškom priemonėm, valyti benzinu ar kitais tirpikliais, nes tikrai galime padaryti žalą nebūtinai dažytam paviršiui, bet plastikiniam paviršiam, kurie, tarkim, yra nenudažyti ir visokie apdailos elementai yra ant tų pačių durelių ar automobilio šonų ir tiesiog norėdami padaryti gerą, neretu atveju galime padaryti blogiau. Taip pat bitumo dėmės yra valomos su vienkartinėmis šluostėmis. Jos pakartotinai panaudoti negalime, nes niekaip to bitumo nepašalinsime iš audinio. Ir negalime naudoti jokio mechaninio poveikio bandant jas pašalinti. Tai reiškia, negalime trinti, negalime šveisti. Visos apnašos, kurios atsiranda ant automobilio kėbulo per vasarą, jos turi būti atmirkomos. Iš esmės, dėmė turi būti paruošta jos valymui, o paruošimas yra toksai, kad lengvu, sakykime, rankos mostų naudojantis kempinė, ta dėmė turi nusiplauti. Dar vienas dažnai nuotaiką gadinantis ir pasibjaurėjimą keliantis vasariškas nešvarumas – paukščių išmatos. Nors gali būti nemalonu, specialistai jas rekomenduoja pašalinti kaip įmanoma greičiau. Paukščio virškinimo trakte yra rūgšties, o rūgštis, kaip žinome, yra ėdri medžiaga. Tai jinai ėdrina bet kokį paviršių, ant kurio patenka. Tai natūralu, kad su tomis išmatomis patenka lygiai taip pat ir ta pati rūgštis. Jos lygiai taip pat džiūna ant automobilio kėbulo ir galime turėti dvi pasekmes. Viena pasekmė tai yra pigmentinės dėmės arba su aižėjęs lakas, tai yra matomi, sakykime, tokie pabaltavimai ant lako, kurie yra įmanoma jos pašalinti, bet tam reikės pasitelkti poliravimą.
Norint palaikyti automobilio kėbulo švarą vasaros metu, tikrai nebūtina automobiliu nevažiuoti. Keliaukite, mėgaukitės šiltuoju metų sezonu. Tiesiog pasinaudokite paprastą taisyklę. Po kelionės nuplaukite nešvarumus savitarnos plovyklose ir tai bus puiki prevencija norint išvengti problemų.